keep hearing what they said. They've enticed me into what they're all about. Kas čia bus? Niek. Kaip džiaugas? Žodis paraštu. Dovana? Ne. Kas? Svajonės, išsipilnimas. Tai bene, pati nusipirkai. Pati. Eina savo, šaunuolė tada. O senai svajojai? Seniai, labai seniai. O tai ko tiek laukiai tada? Nedrįstu niekai. Ko tikiesi iš to šuolio? Baimės, nugalėjimo, svajonės, išsipilnimo. Ir pačią didžiausią ekstrymą. Tai linkim tau to. Ačiū. Geras! Uhu! Kartuosiu! Kur tavo draugas? Ačiū! Labai mes šaunuolė. Uhu! Toks susikaukas! Nekas to, žiūrėjau. Ahuje! Žinai, ahuje! Žodžiu, patiko. Labai. Kartuosime, kada mes? Sulyginti tą jausmą. Neįmanoma, tu nieko.